23 savaitė, gražiausi jos epizodai. Važiuojam. 5 vieta. Bendžio su Parachovskiu žiemą iš kiemo varė degindami Nemorę, o Vaitkaus ir Bauino viltis pelnyti taškus. 3-3. Nemato kamuolio dabar Normantas, bet blokuoja iš karto 2 kartus. Šiauliečių metimus rytas, kas yra didžiai silni. 4 vieta. Šis epizodas užtikrina, kad Kenny Gainso Hilas po neseno remonto drąsiai praeitų net ir labai akylą techninę apžiūrą. Ai, nesau, ką padarė Kenny Gainsas, trūksta čia išsireiškimų žodžių. Kaip aukštai kyla kamuolys, Dovis Bičkauskis pakabino kamuolį Gainsui. 3 vieta. Weaveris tarė Valinskui, viso gero, ate. Kažkur į Gargždus. Ir dar viena abiejų krepšininkų mikro dvikova. Dar sėkiai epizodo pakartojamas. Valinskis jau buvo įveikęs pirmąją gynybinę užkardą. Tačiau... 2 vieta. Benas Griciūnas dar ties tritaškio liniją. Žinojo, kad skris ir žinojo, kad gali. O Butkevičius ir Stipčevičius tik detalės. Benas Griciūnas. Opa, iš viršaus. Traiškantis varžovų gynybą, 15-asis Beno taškas, dar vienas... 1 vieta. Karjeros rungtynė sužaidęs Mindaugas Girdžiūnas kiek pavėlavo į vieną sąrašą. Mat po tokio šeštadienio turbūt niekas iš Vilniaus ryto gerbėjų nebūtų supykę, kad sekmadienį Mindaugas būtų karūnuotas ne tik savaitės MVP, bet ir miesto meru. Mindaugas Girdžiūnas suklydo šiek tiek varydamasis kamuolį. Girdžiūno 2 taškai. Kamuolys krepšyje. 1.7 iki 4 kėlinio pabaigos. Fantastiškai žaidžiančius Šiaulius pristabdė Mindaugo Girdžiūno benefisas. Aikštelėje matau viską. Matysiu ir jeigu nepasieksi BetSafe LKL YouTube, Instagrame ir Facebook'e. Tad eik ir pasiek.